prasideda giesmė šventas, šventas. Ir jeigu kas įsivaizduojat, kas yra šventas, tai aš jūs draugiškai pasakysiu pavyzdžių. Šventumas iš tikrųjų toks yra neišsigamas dalykas. Atrodo, tu jau žinai, kas yra šventumas, bet pasirodo, iš tikrųjų tu nežinai. Jis pats kaip tu bandai išsiaiškinti, kas yra meilė. Ir atrodo, tu jau žinai, kas yra meilė, bet ateina toks momentas ir vis tiek pasirodo, kad tu nežinai, kas yra meilė. Taigi, šiandien yra mano vienas iš šventas, šventas. Your dismay.